Pamokos tema – mišrus šalutiniai sąlygos sakiniai – mixed conditionals. Šios dienos pamokoje išmoksime rašyti įvairius mišrius šalutinius sąlygos sakinius. The objective of the lesson – you will be able to write mixed conditionals. Mes jau susipažinome su šalutiniais sąlygos sakiniais – conditionals ir žinome, kad jų yra keturios rūšys. Dažniausiai šalutinis